Sveiki, aš Gabrielis Maldūnas iš Kėdainių Nevėžio, jūs žiūrite rubriką vienu žodžiu. Jeigu reikėtų apibūdinti šią nuotrauką vienu žodžiu, tai būtų laimingas. Amerikoje mokiausi ekonomiką, išvažiavau net neplanuodamas, tiesiog treneris Steponas Karys man pasiūlė išvykti į Ameriką, kai buvo 15 metų. Ir mokiausi ekonomiką, nes mano šeima yra biznieriai, kaip sakant, sesė dirba banke, brolis irgi turi savo verslą ir tiesiog norėjau sekti tuo pavyzdžiu. Krepšinį žaisti universitete buvo labai gera patirtis ir žaidžiau visus 4 metus, daug žaidžiau ir žaidžiau prieš būsimus NBA žaidėjus, tai tiesiog labai puikia patirtis ir daug galėjau tobulėti. Labiausiai įsiminė gal Andre Drummondas, kai jis dar buvo jaunas ir kai mes buvome 17-mečiai, 18-mečiai, jis tiesiog buvo daug didesnis už visus, daug stipresnis ir tiesiog man labai įsiminė jis. Martynas Pocius buvo labai žinomas mokykloje, kai aš atvykau buvo 2008 metai, tai kaip tik jis buvo prieš kelis metus baigęs tą mokyklą ir visi labai atsimindavo gerą atsiliepimą ir kaip, ne tik kaip krepšininkas, bet kaip geras žmogus. Visi puikiai žino Lietuvos krepšinį ir Lietuvą dažniausiai žinodavo dėl krepšinio. Kai buvau Amerikoje mokykloje, mums reikėjo žaisti būtinai 3 sportus. Tai žaidžiau futbolą, krepšinį ir lakrosą. Lakrosas yra žaidimas žaidi su pagaliu ir to pagalio gale yra tinkliukas ir su tuo tinkliukumi metaisi kamoliuką ir bandai vartus įmušti. Tai iš principo panašu žaidimas iš krepšinio, iš visokių zoninių gynybų, asmeninių gynybų ir derinių. Prieš atvažiuodamas neįsivaizdavau, kas tas lakrosas.